Labas vakaras, metas krašto naujienoms. Studijoje jas pristatysiu aš, Akvilė Kupčinskaitė. Dabar naujienos trumpai. Šiandien Kėdainiuose lankėsi Izraelio ambasadorius. 100-metė atskleidžia ilgamžiškumo paslaptį. Sodra pristato ypač patogią paslaugą Išmanioji sodra. Kėdainių autoservise kovo pabaigoje pradės veikti detalių sandėlis. Kovo mėnesį kėdainiečiai sulauks Melpomenės dovanų. Profesinio rengimo centro moksleiviai susitiko su rajono maisto pramonės atstovais. Tirpsta Zabieliškio sąvartyno gyventojų gretos. Šiandien Kėdainiai sulaukė ypatingo svečio Izraelio ambasadoriaus. Diplomatas buvo nustebintas dideliu mūsų bendruomenės dėmesiu žydų kultūrai ir istorijai. Kristinos Mirvienės reportažas. Šiandien į Kėdainius oficialaus vizito atvyko nepaprastasis ir įgaliotasis Izraelio valstybės ambasadorius Lietuvai Amiras Maimonas. Anot diplomato pagrindinis šios viešnagės tikslas yra plėtoti glaudesnius bendravimo ir bendradarbiavimo ryšius tiek tarp Izraelio valstybės, tiek jos ambasados ir Kėdainių miesto. Pirmą kartą Kėdainiuose oficialiai besilankantis diplomatas džiaugiasi šiltu priėmimu ir buvo maloniai nustebintas puikiai prižiūrimų žydų kultūros paveldų Kėdainiuose. Tai labai svarbus vizitas, nes Kėdainiai yra puikus pavyzdys, kaip reikia saugoti savo krašto istoriją, tame tarpe ir žydų paliktą paveldą. Dabar mes kalbamės puikiai restauruotoje sinagogoje, bet dėja yra nemažai vietų, kuriuose situacija yra visiškai kitokia. Jaučiuosi įkvėptas jūsų krašto žmonių, savivaldybės pastangų išsaugoti miesto istoriją. Izraelio ambasadorius šiandien pabuvojo senosiuose žydų kapinėse, susitiko su meru ir kitais rajono valdžios atstovais, taip pat su Kėdainių dekanato dekanu kunigu Gintaru Pūru. Vėliau garbingas svečias lankėsi šviesiojoje gimnazijoje, kuri jam paliko puikius įspūdžius. Visi susitikimai buvo stebinantis, labai šilti ir atviri. Buvo puikus vizitas gimnazijoje. Jūs žinot, jei būtų galimybė sugrįžti atgal į mokinuko kailį, mielai mokyčiausi tokioje mokykloje. Vizito metu didelis dėmesys buvo skirtas kultūriniam žydų paveldui. Diplomatas lankėsi sinagogų komplekse, prie Holokausto aukų memorialo, apžiūrėjo senamiestį. Apie miesto istoriją svečiui papasakojo Kėdainių krašto muziejaus direktorius Rimantas Žirgulis. Vėliau sekė ambasadoriaus susitikimas su Kėdainių verslininkais. Diplomatas mūsų verslininkus pakvietė dalyvauti konferencijoje Izraelio verslo misija, kuri vyks balandį. Mūsų miestui Izraelio ambasadorius linkėjo ir toliau neapleisti sunkaus, bet ypač reikalingo miesto istorijos išsaugojimo darbo. Kėdainiams norėčiau palinkėti, kad ir toliau tęstumėte šį pradėtą puikų istorijos ir praeities išsaugojimo darbą. Nepamiršti žmonių, kurie čia gyveno ir kūrė. Taip pat tikiuosi, kad šiandien užmegzti šilti ryšiai nenutrūks ir mes bendrausime bei bendradarbiausime tiek kultūros, tiek verslo srityse. 100 metų jubiliejų atšventusi kraštietė Anelė Jankauskienė teigia, kad ilgamžiškumo paslaptis yra meilė darbui. Gyvybingumo nestokojanti senolė žada pakviesti ir į 110-ąjį gimtadienį. Apie tai Dmitrijus Kuprianovas. 5 vaikai, 10 anūkų, 19 proanūkių. Tokia gausybė atžalų gali didžiuotis 100-ąjį gimtadienį atšventusi kėdainietė Anelė Jankauskienė. Tai sakykit, močiutė, kaip gimtadienį atšventėt? Normaliai, daug buvo svečių, giminių, mano labai didelį šeimą, daug vaikų, anūkų. Normaliai, be jokio konflikto, be nieko, su dainom, su šokiais. Jubiliatė sakė, kad jos ilgo gyvenimo paslaptis yra darbas ir sveikas naminis maistas. O sakykit, gal kokį receptą, kaip tiek metų sulaukt? Paslaptį turit? Paslaptis yra ta, kad nereikia tinginiauti, reikia dirbti. Tai žodžiu, žmonės, kurie dirba, netingi ir... Netingi, normaliai skaniai pavalgyti, sveikai, čerką kada niekada išgerti. Ponia Anelė ne tik į kiemą pasivaikščioti išeina, tačiau ir domisi miesto aktualijomis, bei skaito Rinkos aikštės laikraštį. 100 metų sulaukus ir laikraštį paskaitot? Man įdomu, kas dedasi dar pasaulyje. Vaikai sako, kad juos mama auklėjo labai griežtai, bet teisingai. Jis savo vaikus užaugino dorais bei darbščiais žmonėmis. Mano mama tai labai šaunuolė visą gyvenimą jinai. Jin mus labai griežtai auklėjo. Užminkiausia jinai toj ten, pavyzdžiui,
Nebuvo pas mamą narcizų tokių gėlių. Visokių buvo narcizų, o pas kaiminė buvo tie narcizai pievai. O aš buvau tokia kompleksuota, tai tam vyresniam broliui sakau, eik tu nuskink tą gėlę. Jis buvo drąsesnis, kaip berniuka. Jis nuskinė tą gėlę, atnešė, o čia mama vertinius darė. Iš kur tą gėlę? Žino, kad pasinėra. O sakom, gatvėje radom. Tik pažiūrėjo kuotą, kad tik nuskinta. Kur? Ten ir ten. Och, jūs vagis, marš atsiprašyti. Ir ten tokia gulėjo tos šeimininkės dar motina ant lovos neįgali. Liepė bučiuoti kojas ir rankas. Ir visi už tai išaugom tokie. Tai žodžiu, mama buvo labai teisinga visą laiką. Teisinga ir dėl visako beržinė rykštė čia aukštai buvo, nors jin niekada nemužda, aš nesu gavus. Niekada. Tėvas tai yra paklubdęs mane va čia ir tai neteisingai dava prisimenu. Kavinėje atšventusių jubiliejų garbaus amžiaus senolė žadėjo žurnalistus pasikviesti ir į 110-ąjį gimtadienį. Tęsiame laidą. Modernėjant pasauliui, modernėja ir įstaigos. Sodra pristato ypač patogią paslaugą Išmanioji sodra. Ši padės taupyti gyventojų laiką bei sodros informaciją gauti paprasčiau bei sparčiau. Išmanioji sodra jūsų padėjėjas 24 valandas paslaugą pristato įstaiga. Išmanioji sodra yra projekto apdraustųjų, išmokų gavėjų ir draudėjų informavimo bei konsultavimo interaktyvių elektroninių paslaugų sistemos sukūrimas bei įdiegimas dalis. Projektas finansuojamas pagal ekonomikos augimo veiksmų programos Informacinė visuomenė visiems įgyvendinimo priemonė elektroninės valdžios paslaugos. Lėšos projektui gautos iš Europos regioninės plėtros fondo ir Lietuvos Respublikos biudžeto. Išmanioji sodra tai asmeninis gyventojo ir draudėjo patarėjas, kuris patogiausių būdų, tai yra SMS žinutę, elektroninių laiškų, pranešimų sodros elektroninėje sistemoje, praneš visą jums svarbę informaciją. Tai yra nurodys, kaip elgtis įvairiose situacijose, pavyzdžiui, kada ir kokį pranešimą pateikti dėl ligos pašalpos. Taip pat informuos apie sodros sprendimus, pavyzdžiui, išmokos paskirimą. Taip pat praneš asmeniui aktualius teisės aktų pasikeitimus. Primins, kokias įmokas ir kada reikia sumokėti sodrai. Išmanioji sodra 24 valandas per parą stebi būtent jums svarbias aktualijas ir įvykius. Ji akimirksniu praneša apie pasikeitimus bei veiksmus, kurių reikia imtis. Išmaniosios sodros paslaugas galima labai paprastai užsisakyti. Arba jų atsisakyti internetu prisijungus prie asmeninės gyventojo arba draudėjo paskyros, arba atvykus į bet kurį sodros teritorinį skyrių ir užpildžius atitinkamas formos prašymą. Išmanioji sodra padeda gyventojams ir verslui taupyti laiką bei pinigus. Nebereikės skambinti ar eiti į sodros skyrių. Visa reikiama informacija bus pateikta aiškiai ir iš anksto. Prireikus išsamesnės konsultacijos, vartotojas galės ją gauti realiu laiku, internetu ar telefonu. O naujausios technologijos, tokios kaip balso atpažinimo sistema, leis saugiai teikti telefonu asmeninę informaciją. Kėdainių autoservisas Vikrema klientams siūlo plačiausią paslaugų spektrą. Nuo šiol transporto priemonės bus suremontuojamos dar greičiau, mat įmonė savo patalpose ruošia detalių sandėlį. Daugelį metų kraštiečiams žinomas Kėdainių autoservisas Vikrema nesnaudžia. Įmonė, galvodama apie savo klientus, nuolat plečia teikiamų paslaugų spektrą. Kėdainių autoservise remontuojami ne tik lengvieji automobiliai, bet ir mikroautobusai, sunkiasvorės transporto priemonės, dalis žemės ūkio technikos. Autoservisas teikia detalių tiekimo paslaugą. Nuo šiol detalių klientams nebereikės laukti dieną ar ilgiau, reikalingiausios bus vietoje. Sandėlius kūrėme pas mus servise didmenos lengvųjų automobilių detalių, dėl to, kad nereiktų klientam laukti visos dienos ar rytojaus dienos, pakol pristatysim detalės. Tai vat su partneriais įkūrėm didmenos sandėlį. Po žiemos dažno automobilio važiuoklė būna pažeista, tad pravartu transporto priemonę pristatyti specialisto apžiūrai. Po žiemos būna važiuoklė pažeista, išklibus. Reikia būtinai peržiūrėti visą važiuoklę, pakeisti tepalus, sezoninis aptarnavimas.
mašina būtinai pavasarį, rudenį būtinai į servisą reikia. Kėdainių autoservise klientus aptarnauja 100 įvairių sričių specialistų. Vienu metu autoservise gali būti remontuojama per 20 transporto priemonių. Lengvųjų automobilių minimum 15, kadangi yra 15 pakėlėjų, jau neskaičiuojam tokių darbų, kurie nereikalauja pakėlėjų. Tai 15-20 automobilių vienu kartu gali būti remontuojami. Čia apie lengvuosius šnekant, be sunkvežimių. Yra kėbulų cechas, ten dar yra 7 darbo vietos, kur vienu kartu gali būti remontuojami 7 automobiliai kėbulų remonto dažymo. Kėdainių autoservisas dirba ypač patogių grafikų. Darbo dienomis ir šeštadieniais nuo 7:30 ryto iki 9:30 vakaro, sekmadieniais nuo 7:30 ryto iki 16 valandos. Tai kviečiu visus klientus apsilankyti mūsų servise ir kad nereiktų paskui stovėti kelyje sugedus. Kultūros naujienos. Kovo mėnesį Kėdainių kultūros centre prasidės tradicinės teatrų dienos. Kraštiečiai pamatys 7 spektaklius. Plačiau Lina Pranskevičiūtė. Kaip ir kiekvieną pavasarį, kėdainiečiai sulauks Melpomenės dovanų. Taip vadinasi tradicinės teatrų dienos, kurias jau 15 kartą organizuoja Kėdainių kultūros centras. Kovo mėnesį Kėdainiuose svečiuosis 7 šalies teatrai. Ištikimi mūsų renginiui liko Kauno Mažasis teatras, Juozo Miltinio Panevėžio teatras, o kiti 5 iš 7 teatrų, kurie atveža mums spektaklius, yra nauji teatriniai susivienijimai, nauji dariniai. Pasak teatrų dienų iniciatorės Onos Mikalauskienės, šiemet dominuos komedijos žanro spektakliai. Esą į juos žiūrovų susirenka daugiausiai. Į tuos spektaklius, kuriuose vaidina žinomi žmonės, žinomi aktoriai, netgi nepasakyčiau aktoriai, bet dažniau gal ir televizijos žmonės, kaip pavyzdžiui Vaida Genytė, tai štai tokius spektaklius pirmiausia išperkami bilietai ir šį kartą yra taip. Melpomenės dovanų sulauks ir vaikai. Kauno valstybinis Lėlių teatras pristatys spektaklį Ąžuolo vaikas. Teatrų dienų repertuaras skelbiamas Kėdainių kultūros centro interneto svetainėje. Bilietas į spektaklius kainuoja nuo 5 iki 15 eurų. Šiuo metu yra laisvų vietų į visus spektaklius, yra bilietų ir tiesiog noriu pakviesti juos laiku įsigyti. Kaip ir kasmet, tikrieji teatro mylėtojai Kėdainių kultūros centro kasoje gali įsigyti abonementą, garantuojantį geras vietas visuose spektakliuose. Bilietų sulig kiekvieną dieną lieka vis mažiau. Tai rodo, kad kėdainiečiai yra išsiilgę teatro. Melpomenės dovanos kraštiečiams pradedamos dalinti kovo 1 dieną. Kėdainių profesinio rengimo centre rinkosi maisto pramonės atstovai. Čia jie draugė su mokymo įstaigos moksleiviais diskutavo apie galimybę atlikti praktiką. Praneša Kristina Juškevičienė. Kėdainių profesinio rengimo centre vyko susitikimas su socialiniais partneriais, potencialiais darbdaviais. Susitikimas vyko su tikslinės krypties grupe, maisto pramonės vadovais, jų atstovais, tokių kaip Agrofirma Krekenava, uždaroji akcinė bendrovė, konservų fabrikas ir kitų smulkių įmonių verslininkais. Reikia konstatuoti tai, kad tie kolegos, socialiniai partneriai, kurie ateina, tai jau mūsų mokiniai ir dažniausiai atlieka pas juos praktikas, bet tie susitikimai mūsų centrui ir tikiuosi darbdaviam yra labai svarbus tuo aspektu, kad išgirdę tai jų pageidavimus, pastebėjimus, siūlymus, kartais, sakykime, ir neigiamus tokius pastebėjimus, tai kaip mes ruošiame mokinius, mes galime koreguoti savo darbą, tai yra koreguoti ir programas truputėlį pakoreguoti, atsižvelgti ir panašiai. Taipogi mes, aišku, išsakom ir savo pastebėjimus mūsų socialiniam partneriam dėl mūsų mokinių atlikimo praktikos. Irgi, sakykime, turime tam tikrų pastebėjimų, siūlymų, pageidavimų. Tai manau, tas bendravimas ir bendradarbiavimas duoda abipusę naudą. Įmonė Raganė, kurios savininkė dalyvavo renginyje, su Kėdainių profesinio rengimo centru bendradarbiauja jau ne 1 metus. Keli praktiką šioje įmonėje atlikę moksleiviai baigė mokslus, dirba šioje įmonėje. Tačiau yra ir tokių moksleivių, kurie į darbą žiūri atmestinai, sakė įmonės Raganė savininkė Daiva Gronskienė. Vieni nori tikrai baigė ir nori dirbti, kiti nori tik tais gauti, vadinkime, tą diplomą, kažkokį tai atestatą,
kad būtų baigę. Bet jie visiškai nenori, bet tai yra jau šeimų, manau, nebe vaikų problema, yra šeimų problema, kad tėveliai nedirba, vaikai nedirba ir jie tiesiog nesupranta, kas tai yra darbas. Teoriškai niekada nenoriu, neturiu tam laiko vien teoriniam kalbom. Jeigu kažką nuspręsim, ruošim ir truputį įsiklausys tiek mokykla, tiek rengimo centras, to, ko mes norime, to, ko mes norim savininkai, mes esame daug reiklesni negu mokykla ir mes negaunam nei mokinio krepšelių, nei nieko, mes tiesiog mokam algas. Ir mes norim, kad jas atidirbtų kažkas. Tai yra logiška, mes verslininkai. Profesinio rengimo centre 89 moksleiviai yra pasirinkę virėjo, padavėjų ir barmeno, maisto pramonės darbuotojų specialybės. Maisto pramonėje, kaip ir seniau, dominuoja merginos. Vaikinai kol kas į virtuvę žengia nedrąsiai. Zabieliškio sąvartyne kadaise gyveno beveik 10 žmonių, šiandien beliko tik 2. Ir sąvartyne gyventi galima, tvirtai teigia senbuvė Zofija Trinkauskienė. Su ja kalbėjosi reporteris Dmitrijus Kuprianovas. Niekam nepaslaptis, kad mūsų visuomenėje yra žmonių pasirinkusi kitokį gyvenimo būdą. Gyvenimą atsiskyrus nuo miesto, nuo visuomenės. Yra žmonių, kurie nuolat keliauja po konteinerius ieškodami ten maisto. Yra benamių besiglaudžiančių daugiabučių laiptinėse, gyvenančių laukuose, susiręstose bakūžėse. Yra ir žmonių, kurie didelę savo gyvenimo dalį praleidžia sąvartyne, o gyvena visai šalia jo. Kėdainių krašto televizijos korespondentai aplankė jau 14 metų šalia sąvartyno gyvenančią garsiąją sąvartyno karalienę tituluojamą 63 metų Zofiją Trinkauskienę Ziunką. Nieko, jau tiek metų aš gyvenu, dar nieko laikausi. Tai kiek dabar metų gyvenat? 20 metų kokia, jeigu nedaugiau. Moteris teigė, jo gauna paramą. Jai maisto pakanka, o geriausi jos draugai šunys ir katės. Tai dar gaunat kažkokią tai paramą dabar jau? Gaunu. Bet anksčiau ilgą laiką negaudavot nieko? Nu. A draugų susirenka ar vieną gyvenat? Vieną. O sakykit, yra dabar dar kas laukuose gyvena, ne, nežinot? Vienas dar gyvena laukuose Stugevičius, Ajukas. Aha, sakė man. Ten kažkur toli gyvena, taip pat nieko nesiskundžiu, viskas gerai, nieko nesiskundžiu. Reik Dievas duotų sveikatos, dar judu. Ziunka su ašaromis akise dėkoja tiek paprastiems žmonėms, tiek jai padedantiems specialistams. Nu, ir labai geras pas manęs tas yra įgaliotinis geras ir seniūnas Tamulis, o jie žmonės, kavauksų žmonės. Tai žodžiu, gerai peržiemojot? Gerai peržiemojot. Zofija dažnai vartoja žodį laisvė. Žodį laisvė kiekvienas galime interpretuoti savaip. Zofijai šis žodis reiškia gyventi nevaržomai, be jokių nustatytų taisyklių ir standartų. Moteris teigia, kad pati nori čia gyventi, jai tai yra priimtina ir patinka. Ji neįsivaizduoja savo gyvenimo kaime, miestelyje ar mieste. Šiandien viskas. Netrukus jūsų dėmesiui nauja sveikatos injekcijos laida, kurioje apie stringančias elektroninės sistemos funkcijas, natūralias gydymo priemonės ir Kėdainių blynus. Nepraleiskite. Iki pasimatymo rytoj. Laidos krašto naujienos partneriai – akcinė bendrovė Krekenavos agrofirma, uždrauja akcinė bendrovė Kėdainių konservų fabrikas, uždrauja akcinė bendrovė Vikeda gaminanti D2 ledus ir uždrauja akcinė bendrovė Sibena, valdanti parduotuvių tinklą Agurkėlis. Rubrikos Verslo pulsas partneris Kėdainių autoservisas Vikrema.